Tai visus sveikinu su šventom kūčiom. Turbūt kai šitą vlogą žiūrėsite, jau bus kalėdos, tai tuo pačiu linksmų kalėdų. Tikiuosi jums jos linksmos. Aišku, dabar toksai metas ne per ypatingiausias. O turint galvoje, už lango irgi tikrai ne kažką. Na, bet aš prisigalvojau tokios linksmesnės veiklos. Vėl grįžau prieš savo Skandinavijos žvaigždžių, tai jau kaip ir sugalvojau, kaip jas primontuoti. Tai dėjau dvipusę lipnę juostą. Šito 3M ir tą patį padariau ant kasetės. Tai dabar jau turėtų būti tvirta. Ir aš jas klijuosiu, lipdysiu virš Bruce Lee plakatų. Tai čia manęs tokia prestižinė vieta bus mano kambario. Vis tiek tai reikia atiduoti žvaigždėm tą vietą. Aišku, galėčiau į sienas gręžti skylės, bet jau nebenoriu čionais pridulkinti to kambario, nes vis tiek į betoną reikia gręžti. Tai todėl viską darau ant šito 3M, šiaip turėtų laikyti čia tikrai. O tarp šitų žvaigždžių maždaug bus taip išsidėstę ir įtemsiu grandinę. Tai bus toksai kaip žvaigždės ir jungianti grandinė, taip kaip ir ant dviračio. Ko tik nedėsiu, tai galvojau dėti, bet nedėsiu, tai bėgiu žvaigždučių, bet jas tokios, nežinau, nelabai čia. Tai jų nededu, bandysim šitas sukomponuoti. Biškį jau buvau apsileidęs su šito projekto, turint omeny, kad aš iš Skandinavijos kelionės grįžau praeitų metų gruodžio 17 dieną. Tai jau praėjo metai ir grubiai savaitė. Metai ir savaitė ir to žvaigždės pas mane, aš jas nuo dviračio nusiemiau lapkričio vidury. Aš lapkričio vidury jas nusiemiau ir man pakeitė į naują kasetę, naują žvaigždės, naują grandinę, naujus bėgius. Ir aš sakau, ten dar buvo Belgijoje, jie šnekėjo prancūziškai, Viljamas man pagelbėjo skambučiu, pasakyk jiems, tiems meistrams, kad neišmestų. Sakau, aš noriu juos susigražinti, parsivežti namo. Tai aš dar grubiai 1500 km, daugiau, gal apie 1500 km vežiau visą šitą žvaigždės tašėje, susukęs į celofaninį maišelį ir tada atsivežiau į Lietuvą ir jie visą tą laiką, aš juos išvaliau, išploviau ir jie metus laiko pragulėjo pas mane, nu ne pusmetį, paskui išplaukau Dunojumi, žodžiu, taip buvau nesugal, aš jau buvau mintį pagavęs, kad noriu tai padaryti, bet buvau tiesiog prie to projekto taip va neprisėdęs. Na ir po šitiek laiko galiausiai žvaigždės gražiai ant sienos kabo, tvirtai prisimontavo, prisiklijavo, grandinė įsitempusi. Tai tiek kasetė atlaikė 11 000, šitas atlaikė dar daugiau, grandinė irgi 11 000 km be pakeitimo. Tai toksai, nu, man čia svarbus dalykas. Dabar bus prestižiniai kambario vietoj. Nu, ir pasidovanojau dar savo vieną kalėdinę dovaną. Nusipirkau bolą, kad galėčiau savo masažuot kojas. Ypatingai keturgalvį. Čia dar tas patogumas, kad čia yra dar viduj du boleliai. Vienas toksai rankinis, o kitas minkštas.
Tai šitas volas bus skirtas šoniniai daliai. Šitai. Nes čia kur kas jautresnė vieta. Nu ir apskritai, kur yra jautriau, tai va galima su šitu truputį minkštesniu volu. O paskui jau su šitu pagrindiniu. Ir čia, jeigu dar kažkur nori, gali su savo, su rankom prabraukti. Ir simasažuoti. Šiaip senai jau reikėjo, nes šiaip visą laiką vuodavausi sporto salėje, bet sporto salės uždarytos. Tai reikėjo ieškoti alternatyvų, tai pasidariau vieną sporto salę namuose. Čia tokia paprastoji dalis, o šiaip kas liečia, dar dasirašiau du ugnikalnius ir manau sąrašas jau čia kaip yra galutinis. Nemanau, kad daugiau kažką dasirašysiu, dabar iš dalies reikės kiekvieną ugnikalnį susižiūrėti prie Google Maps'us ir susidėlioti keletą maršrutų. Galima prie Google Maps'us susidėlioti maršrutą, kad iš karto paspaudęs galėčiau atsidaryti ir matyti, per kur galima kopti. Kad nereikėtų pačios kelionės eigoje ieškoti variacijų, pro kur galiu kopti į ugnikalnį. Tai kiek čia yra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nu va, 13 skaičių, 13 ugnikalnių. Matysim, kaip čia seksis. Piečiausi, tiksliau šiauriausi, 3 ugnikalnių pavis to pačiu ir aukščiausi yra. Tai čia daugiausia bus fokuso į juos, nu, tarpsme, gali būti sudėtingiausia. Nu, šitie, matysim. Užsidegiau lemputės, kadangi jau išlaikom tą stilistiką, kas buvo prieš metus, kalbant apie žvaigždes. Tai čia tos pačios lemputės, ta pati girlenda, kurią dėjau ant dviračio, nuo Berlyno atkeliavo iki pat Lietuvos ant dviračio jinai. Nu ir va, metams praėjus laiko, jinai toliau veikia. Na, o tokiai pabaigai mes jau atšventėm kūčių vakarą su šeimyna jau. Visi išsiskirstė, tai jūs turbūt irgi atšventėt kūčių vakarą. Tikiuosi šiltai pabendravot su savo artimaisiais. Ir dabar jau, kai žiūrite, turbūt išsipakavo dovanas arba dabar pakuojate, tai tiesiog norėčiau jums palinkėti šitame tokiam nelengvam laikotarpiu, tai to gal ramesnio laikotarpio, pasibuvimo su savo mintimis, su artimaisiais, kiek tai įmanoma, nes korona, mes dabar dažnai negalime aplankyti savo draugų, susitikti su savo draugais, net ir kai kurie negali susitikti su šeimos nariais, tai tiesiog to gal supratingumo vienas kitam ir gražių švenčių jums tai. Ačiū jums, kad esate su manimi, kad tikite mano idėjomis, man tai svarbu, man tai tikrai yra didelis palaikymas, skaityti jūsų motivuojančias žinutės, kurias jūs rašote ar tai komentaruose, ar tai privata. Ir tikiuosi savo optimizmu, tokiu irgi jūs įkvepiu gyvenime kažką daryti, siekti, tobulėti ir aukti. Tai dar nenoriu riešt galutinės kalbos, nes dar yra 20 metai. Per naujosius metus, manau, gal kažką gražiau išpešiu. O dabar tiesiog tikiuosi ramiai ir gražiai praleidote kūčias ir šiltų jums kalėdų. Iki bičiuliai.